Tiesą sakant, The Forest yra mano mėgstamiausias žaidimas. Vis dar jį žaidžiu. Dabar jau šaltoki orai, tad ežere rytais nebegaliu pasiplaukioti. Tačiau žaidime galiu, kaip ir galiu pasigauti savo pusryčius. Taip pat labai mėgstu visą salą apstatyti visur, kur tik einu. Man visur turi būti tam tikros stotelės arba nameliai, kur galėčiau pernakvoti. Pastatų saloje darosi tiek, tarsi žaisčiau tinkle su draugais. Nors čia žaidžiu vienas. Taip pat labai mėgstu tinginio kelią ir statytis pagrindinę bazę prie pat lėktuvo sudužimo lokacijos, nes kas kartą prisijungęs gaunu resursų. Taip pat itin mėgstu didesnius projektus kaip šis. Šalia mažos aptvertos bazės pastačiau nemažą aukštą gyvenamos paskirties struktūrą su keliamu liftu. Ji neturi daug daiktų, tačiau jei mane užkluptų per daug kanibalų, turiu kur pasislėpti kaip tikras bailys. Patį žaidimą perėjau ne kartą ir ne du. Manau, mane itin patraukė siaubo faktorius. Faktas, kad bet kada galiu būti užpultas ir ne ką mažiau smagesnis statybų elementas. Galiu statyti ką noriu ir kur noriu. Tam tikrą prasme jaučiuosi kaip Kristupas Kolumbas. Bet sakau tai tik juokais. Verčiau nesigilinkime per daug kokius šposus tas ponas išdarinėjo. Čia matote mano ežero bazę. Turiu pakankamai triušių, kad galėčiau išmaitinti nors ir visus 12 Jėzaus mokinių. Na, o štai čia matote mano pasididžiavimą. Štai čia Ryklio bažnyčia. Užtruko, kol gavau planus ją pastatyti ir dar ilgiau užtruko ją statyti. Nors kanibalų čia apstu, man galvoje ne tik saugumas ir išgyvenimas. Taip pat mėgstu pasistatyti ir čiuožyklą. Tikrai rekomenduoju šį žaidimą, jeigu norite būti suvalgytas kanibalų, arba jeigu jums įgryso miestas ir norite pagyventi ramiai kur nors miškuose.